Labas vakaras visiems mylintiems krepšinis. Prisijungus prie komandos Paului Hilui, pagrindinio ekipos žaidėjų tapo būtent jis. Pasirinkus pražangų galėtų sudaryti penketuką su kitais komandos draugais. Dviejose rungtynėse buvo išbėgęs ant parketo Pocevičius, čia Morkeliūnas. Išvalė jam laisvą koridorių komandos draugai, tačiau... Danisevičius, Džeimsas Gevinas iš toli iš karto meta ir pataiko 22, tačiau akivaizdu, kad tai yra geresnis rezultatas. Donatas Sabeckis bando aplenkti Anatolijų Koširovą, tačiau Koširovas saugoja savo baudos aukštelę. Iki didžiosios pertraukos lieka tik 10 sekundžių. Echodas, 2 taškai. Vladislavas Koriniukas, kuris dabar pasitraukęs iš baudos aukštelės. Guščikas lieka visiškai laisvas ir meta iš toli. Hernandezas, jo metimas iš toli 3 taškai. Dar vieno eilinio pralaimėjimo sezone, o Alytaus Dzūkija šiandien tiesiog puikiai šaudo iš toli. Na, žaidėjai yra pelnė daugiau negu pusė komandos taškų. Sabeckis 8, Lekūnas 13. Hernandezas, nebegalime pavadinti gynybą, tiesiog ji nefunkcionuoja. Sabeckis, 2 taškai ir varžovo pražanga, 4. Jo metimas iš vidutinio nuotolio. Sabeckis įmeta kamuolį Echodui ir dabar puikiai veikia šių dviejų krepšininkų tandemas. Kelnio iki rungtynių pabaigos. Kol kas galime kalbėti taip. Aukštikalnis. Jam progą sukūrė Vladislavas Koriniukas. 3 taškai ir varžovo pražanga. Štai. Tačiau patys Dzūkai dėl aukštesnių pozicijų galimybės kovoti yra. Už 50 mėginimų 3 taškus meta žymiai geriau. Ir puikus to pavyzdys. Tampa misija neįmanoma. Geivinas nori prisidėti prie tritaškių vakarėlio. Tato pakanka triuškinti antrose rungtynėse šiame sezone Šiaulių komanda. Rezultatyvus mačas Šiauliams. Mantvydas Žukauskas. Jis taip pat pasirodė aikštėje. Gytis Neimantas. Ir štai taip kažkiek pozityvia nata baigėsi šios rungtynės Šiaulių komandai. Tačiau pergalę šiandien iškovoja Alytaus Dzūkija, fantastiškai metusi tolimus metimus.